Sveiki, esu Edvardas Čivachov ir šiandien esam mano antrosi namuose, Gym Plus'e. Ir šiandien, kaip jau supratot iš video pavadinimo, pakalbėsim apie kaip išsirinkti asmeninį trenerį. Video grinai informacija mano nuožiūra, čia mano asmeninė nuomonė, nieko nenoriu išskaudinti, taigi pradedam. Taigi, ir pirmas punktas būtų, kad treneris gali atrodyti belenkaip. Turiu omeny, kad treneris gali atrodyti kaip maišas bulvių, nes supraskit, jisgi yra treneris, jis nėra sportininkas. Tai jam nebūtina laikytis mitybos režimo kažkokio tai, arba ten sportuoti iš vis. Jis yra treneris, tai jis jums gali sudaryti mitybos planą be problemų, gali pasakyti, kaip daryti 3-10 ir tiek, čia yra darbas. Tai nesigaukit, geras treneris, rinkitės. Ir dar vienas punktas, treneris gali sėdėti telefone, nes treneris pasiekia ant tiek aukšto guru lygį, kad jis jau gali sėdėti telefone, susirašinėti su kažkuom tai ir nežiūrėdamas į jūs, suprasti, pajausti, ar jūs darot negerai, ar jūs darot neteisingai. Tai atkreipi dėmesį, kad jeigu treneris sėdi telefone ir veda dar netgi ne vienam žmogui treniruotę, o dviem, trim žmonėm ir sugeba dar sėdėti telefone, tai jis yra maladies, jis tikrai viską gaudosi, viską mato, kas vyksta aplinkoj, tai rinkitės tik tai tokį trenerį. Kas dar svarbu, geras treneris neprivalo rodyti sveiko gyvensenos pavyzdį. Tai yra, jis gali rūkyti ir gerti, nes jis yra tiesiog treneris. Tai supraskite, jis turi sunkų darbą ir jis pergyvino už kiekvieną klientą ir dėl to, kai jis ateina su kvapeliu tokiu į darbą, tai čia nereiškia, kad jis blogas treneris. Tai rinkitės tokią trenerį. Taigi, toks gavosi video, tikiuosi jums patiko, nieko nenorėjau žiais, čia grinai mano yra nuomonė, aš aišku bandau prilygti tokiem geriem treneriam, ne visada gaunasi, bet reikia stengtis. Taigi, prisinumeruokit kanalą, dėkit like, iki sutikimo, iki!